Toliau dirba laida Labai diena Lietuva. Teismas atvertė sausio 13-osios bylą, tai didžiausia Lietuvos teisėsaugos byla dėl įvykių 91-ųjų sausį, kai agresija ir jėga buvo siekiama nepriklausomybė susigražinusią Lietuvą, gražinti į Sovietų sąjungos sudėtį. Bylą stebėjo kolega Giedrius Vitkauskas. Sveikas, Giedriau. Kaip suprantu, bylos nagrinėjimas neapsėjo be incidentų. Taip, bylos nagrinėjimas prasidėjo, vos prasidėjus, maždaug nutruko po 10 minučių, nes vienam iš ginamųjų, tiksliau iš advokatų kaltinamųjų, pasidarė blogą, sustreikavo jo sveikata ir atvykus medikams jis buvo išvežtas į ligoninę, maždaug tik po valandos posėdis vėl buvo atnaujintas ir jau kaip minėjome istorinė byla, tiksliau sakant, jos... Parengiamasis posėdis prasidėjo, per jį buvo įvardinti visi kaltinami, jų iš viso 65, du iš jų teisiami čia Lietuvoje, tai yra Jurijus Melis ir Genadijus Ivanovas. Pastarasis yra laisvėje, Melis yra Lukiškių tardymo izoliatoriuje. Kalbant apie patį posėdį, jis nebereiklo vadinamas istoriniu, vien byla užima 700 tomų, tačiau kitos detalės dar įdomes, nes mes kaip tik esame toje teismo salėje, kurioje ir vyks visi nagrinėjimai. Jis yra istorinis to, kad pirmą kartą transliuojamas ne tik koridoriuje, tai yra, kaip tik galite matyti, televizorių šioje Seimo teismo salėje, taip pat ir kameras. Ir planuojama, kad į kitus posėdžius bus kviečiami liudytojai, taip pat nukentėjusi. Ir manoma, kad jie visi netilps į šią salę, todėl dalis jų bus koridoriuje ir galės gyvai stebėti, kas vyksta teismo salėje. Be to, visi norintieji taip pat galės tą daryti internetu, tai yra teismo puslapyje teismai.lt bus galima gyvai stebėti visą procesą. Dar kalbant apie apskritai šį procesą, jam iš viso yra paskirti net 4 teisėjai, tuo atveju, jeigu vienas susirgtų. Taip pat iš viso byloje dalyvauja net 65 gynamieji, tai advokatai, tai yra kaltinamojo advokatai, jie netilpa, paprastai čia advokatų yra vieta, tačiau šį kartą visa salė, tai yra pusė salės skirta vien tik advokatams. Dar kita pusė salės, kaip tik galime matyti, skirta nukentėjusiems, taip pat ir liudytojams. Ir istorinis momentas mums, žurnalistams, salėje yra atskiros vietos ir žiniasklaida, jų beje nemažai, beje, kalbant apie šios dienos posėdį, jį atvyko ir Rusijos žiniasklaidos atstovai, tai yra uždrausto Lietuvoje šiuo metu kanalo Rusija žurnalistai. Ačiū tau labai, Giedriau. O mes studijoje pratęsime sausio 13-osios bylos temą. Su mumis Rasa Juknevičinė, Seimo narė, bei Artūras Paulauskas, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas. Pone Paulauskai, 91-aisiais metais per sausio 13-osios įvykius, sausio įvykius tragiškus, jūs tuomet buvo generalinis prokuroras ir iškart buvo pradėtas na, tų įvykių tyrimas. Ar buvo trukdymo, ar buvo sudėtinga rinkti įrodymus? Aš noriu pasakyti, kad sausio 13-osios byla tikrai nėra tik tai sausio 13-osios nakties įvykių byla. Ta byla pradėta po kovo 11-osios, kada tos priešiškos jėgos, komunistų partija, TSKP, įvairūs komitetai vadovaujami jų pačių, kariuomenė, dalis milicijos, prokuratūros nedidelė saujelė, bandė viską daryti, kad priešintis, neleisti tvirtinti nepriklausomybę ir nuversti teisėtą valdžią. Tai tų veiksmų buvo labai daug, pastatų žymimas, šaudimas mūsų žmonių gatvėse. Ir jau matėm, kad iki sausio 13-osios auga įtampa ir čia matyt buvo apsispręsta, kad ginkluota jėga reikia versti valdžią ir paimti savo rankas. Tai sausio 13, kaip žinot, buvo pati kruviniausia naktis, žuvo 14 žmonių ir mes pradėjom tyrimą dar tą pačią naktį. Kai jau buvo vežami sužeisti, nužudyti žmonės, jau mūsų tyrėjai pradėjo dirbti, bet mes galėjom dirbti tik tai viena kryptimi. Tai yra nukentėję, žuvę, tai yra tas, kas susijęs su Lietuvos piliečiais. Gi Sovietų Sąjungos kariuomenė, kuri dalyvavo kolaborantai visos šituose veiksmuose, jie nebendradarbiavo, atsisakė su mumis bendradarbiauti ir buvo atsiųsta tada iš Sovietų Sąjungos prokuratūros taip pat tardytojų grupė, kuri tyrė tą antrą dalį. Ir tik tai po rugpjūčio pučio, kad aš nuvykau į Maskvą ir tuometinis paskutinis jau generalinis TSRS prokuroras Trubinas, man atidavė tą antrąją dalį tos bylos. Ir ta byla įgavo tokias aiškias ribas, kontūrus,
Ir buvo galima tikrai pradėti tos bylos visapusišką tyrimą. Dar daugiau, mes parsivežėm Burokevičių, mes parsivežėm Jermolavičių, jie slapstėsi iš Baltarusijos, mes parsivežėm iš Maskvos Krempovskį, kuris buvo prokuroro pavaduotojas Petrausko. Ir tada baigėm, galima sakyti, tos bylos tyrimą 97 metais ir atidavėm į teismą. Teismas išskyrė tuos žmonės, kurie akivaizdžiai dalyvavo procese, 6, o visa kita, kurių nebuvo teisme, gražino prokuratūrai ir be abejo buvo nurodyta, kad teisinė bazė arba teisinis reguliavimas šitų santykių yra nepakankamas, kad būtų galima teisti už akių. Ir tik tai priėmus visus tuos įstatymus tapo galimybė vat, šitą bylą pradėti už akių. Pone Rasa, ketvirtis amžiaus, kol byla pasiekė teismą, ar ne per ilgai? Na be abejo, kad per ilgai, bet šiuo atveju reikia pasidžiaugti, kad apskritai jinai finalizuojasi, kaip čia pasakyta. Aš čia matau labai didelę tarptautinę prasmę. Mes turim pažiūrėti plačiau, ne tik tai, kas labai svarbu, aišku, tai svarbiausia teisingumo atstatymam, gal jis ir nebus iki galo atstatytas, kadangi slepiasi dauguma nusikaltelių, sakykime, teismas tai pripažins, kitose valstybėse nėra išduodama, bet tarptautinę reikšmę aš matau, kad ir Ukrainos kontekste, juk iš esmės tos pačios jėgos, kurios tada atakavo Lietuvos tiką atsikūrusią valstybę. Prieš vat, porą metų panašiai, gal kitokiam šiek tiek aplinkybėm, bet labai panašiai atakavo Ukrainos valstybės valstybę. Ir dėja, bet, kaip sakiau, nieks nepasikeitė. Jėga liko ta pati Kremliui. Ta pati agresyvi jėga, tai natūralu, kad 25 metai tik todėl yra, galbūt ir mūsų tam tikro nepatyrimo, buvo įstatymai, vat, kaip priminė, netobulį iki galo, ten senaties kažkas labai laukė, kas ten žino, kokie poveikiai, kur buvo daromi, bet akivaizdu, kad čia dabartinio Kremliaus interesas didžiulis yra, kad šita byla apskritai, jai būtų trukdoma, kad jinai būtų tempiama ir tai rodo vien tai, kad neišduoda, net neapklausė, kaip aš suprantu. Nebendradarbiauja visiškai, nei Rusija, nei Baltarusija, net neleidžia apklausti įtariamųjų. Aš noriu dėl teisingumo, nes šiandien jau vienas portalas uždavė man tą klausimą. Iš tikrųjų, tai yra labai svarbu, nes tie žmonės, kurie čia vykdė tą karinę operaciją, žudė mūsų žmonės, jie iki šiol teigia, kad mes vykdėm TSRS konstituciją, čia Lietuva jokia nepriklausoma nebuvo. Tas pats Golovatovas ištrūkęs iš Austrijos sakė, kodėl čia mane, kuris kariškiai, kuris vykdė įsakymą, o ne Garbačiovą teisė. Tai labai svarbu ne tik teisinių, sakysim, įvertinimo šitoje byloje, kad teismas pasakytų. Bet tai turi ir politinę reikšmę, ne tik šiandien, bet aš sakyčiau ir ateičiai. Tai ne tik tai ta bausmė, kvalifikacija, bet ir tai, kad šitie žmonės neliks nenubausti, neliks jų atžvilgių nepriimtas nuosprendis. Tie, kurie dabar, va, sakykime, tas paties Malaizijos lėktuvo numušimas, Krymo aneksija, tai, kas padaryta Donetske, ir kas žino, kas laukia mūsų. Mesgi nežinom, kas laukia, kokie žingsniai Kremliaus bus. Dabar Moldovoje, sakykime, vat kaupėsi debesis. Ir jų motivacija yra lygiai tokia pat. Ir motivacija lygiai ta pati. Čia yra labai, dar kartą pasikartosiu, būtent to tarptautinių mastų. Žinoma, ne viskas yra padaryta iki šiol. Pavyzdžiui, to paties Gorbačiovo vaidmuo. Taip ir neištirtas. Tai kurie artimieji pasigenda būtent pono Gorbačiovo, Michailo Gorbačiovo vaidmens, sakykime, byloje, jisai nei apklaustas, nei, sakykime, kažkokie kaltinimai jam pareikšti, bet na, labai abejotina, kad tuometinės TSRS valstybės vadovas būtų nežinojęs apie veiksmus Lietuvoje. Tai Landsbergis turi labai konkrečių liudijimų iš to paties Jelcino, iš kitų veikėjų, kurie labai yra parašę net yra knygas apie tai, kaip jie nekartą kreipėsi į Gorbačiovą, kuris iš pradžių spardėsi, nelabai davė sutikimą vykdyti tokius veiksmus, kuriuos vėliau vykdė, bet paskui sutiko. Akivaizdu, kad Gorbačiovas čia be Gorbačiovo žinios negalėjo tokie dalykai vykti. Bet kiek realu? Teismo salėje šiuo metu tik du kaltinami iš 66. Tai kiek realu, vienas mirė. Tai 63, sakykime, yra užsienyje. Tai Rusijoje, Baltarusijoje ir Ukrainoje. Kiek realu, kad jie sulauks realių laisvės atėmimo bausmių, jeigu jie bus pripažinti kaltais? Žinot, jeigu jie bus pripažinti kaltais, teismo nuosprendį bus nurodyta ir bausmės laikas. Bus išduoti tarptautiniai orderiai. Jeigu tie žmonės paliks tą šalis, iš kurių
negalima jų išgauti. Tai bus nedelsiant suimti ir perduoti Lietuvai, kad nuosprendis būtų įvykdytas. Reiškia, tų žmonių judėjimas bus labai apribotas. Tai viena dalis, antra, kas žino, gal tie laikai yra pakankamai ilgi, tos bausmės yra labai ilgos, jeigu tikrai bus pripažinti kalti ir bus skirtos tokios bausmės, kas žino, kaip bus po 15 metų, po 10. Tai bet vis tiek jų... Golovato atvejis parodė, kai Austrija jį paleido, parodė, kad ne visada sistema suveikė. Golovato atžvilgiu mes turbūt matom Austrijos nenorą vykdyti šito mūsų prašymo, teisinio prašymo, nors buvo po to motivuojama visokiais teisiniais argumentais, bet aš manau, kad čia svarbiausias buvo politinis. Bet pasižiūrėkit kitais atvejais, to paties Ivanovo, Melio, buvo sulaikyti, suimti, kai jie išvyko iš Rusijos ir perduoti Lietuvos teisėsaugai. Kas žino, kaip bus? Kas ten žino, kaip keisi situacija? Aš, pavyzdžiui, tikiu, noriu tikėti, kad Ukraina, demokratinė Ukraina, jinai elgsis kitaip negu Rusija ar Baltarusija. O kokie pokyčiai įvyks po kažkiek metų toje pačioje Rusijoje? Vėlgi, matysim, bet reikia siekti, kad ten būtų kitaip. Ačiū Jums labai už pokalbį. Artūras Paulauskas, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, bei Rasa Juknevičinė, to paties komiteto narė ir Seimo narė. Ačiū Jums labai, o dabar trumpa pertrauka. Norėjau parodyti.